was crazy. Thanks to all fans, you know, who didn't go home, you know, because it's too late. But, you know, this was very nice, very good victory for sure. And with the character, you know, it is not easy when you are up a little bit, then you have to play again for overtime. You thinking is over, then you play again overtime, you know. Our players are warriors, yeah. Trenero komentaras be rungtynės, treneris sakė, kad tiesiog crazy rungtynės, treneris dėkoja visiems fanams, kurie išbuvo iki pat galo, treneris sakė, jog pergalė labai gera mums, labai gera pergalė su charakteriu ir dar išskyrė, kad sunku žaisti tokius pratesimus, kai jau atrodo, kad toj laimės rungtynės, bet jos dar nesibaigė. What are the key things that you're happy about your team's performance in particular tonight? No, like I said, character, you know, they were, you know, of course there was mistakes, you know, but this was like a very tough game for us and for them, you know. There was two Eurocup teams, you know, and, you know, rivals, so everybody waited from this game something. So I think everybody get something. This was crazy. But I'm very happy that we won, you know. This is completely different evening if you lose this game and you win this game. Klausimas buvo apie pagrindinius dalykus, lėmusius pergalę. Treneris sakė, pirmiausia, tai buvo charakteris, aišku, buvo klaidų, buvo sunkios rungtynės tarp dviejų Europos taurės komandų, rungtynės, iš kurių daug visi tikėjosi, ir treneris džiaugiasi, kad galiausiai pavyko pasiekti pergalę po tokio įtempto mačio. Gediminas Orelik played 44 minutes tonight. What can you Žukauskas say about him? As well, 43. No, this is what main players should do, you know. We didn't, you know, we wanted not save, but to try to calibrate all minutes, you know, between players, but in overtime is completely different story. You have to rely on what you think is the best, and that situation was best, and then is another overtime, so you try to somehow survive and to make some offense, but it's slower, and, you know, but thanks to all players, you know, who participated. Klausimas buvo apie Gedimino Relikos užaistas 44 minutės. Treneris sakė, tai yra tai, ką pagrindiniai žaidėjai turi daryti. Norim padalinti žaidėjams, visiems žaidėjams minučių, bet pratesimuose tiesiog taip yra. And of course you were saying, you know, that it's a team win, but I have to ask about Alan Hadžibegović. I mean, his performance in the fourth quarter and overtime, the blocks. I mean, yeah, no, he is good for that, so we try to use him on what he is in best, so this worked. I'm very happy, and we are very happy for every new player who's coming and showing something, some stability and some courage, so we need more players who are ready to play this level. Klausimas buvo apie Aleno Hadžibegovičiaus gerą žaidimą, ypač gynyboje, ketvirtame kelinėje ir pratesimuose. Treneris sakė, jog būtent šioje vietoje Hadžis ir yra geras, taip ir norim jį išnaudoti. Ir treneris dar pasidžiaugia kiekvienu žaidėju, kuris ateina ir duoda gerą rezultatą. And last question, Rashid Suleiman scored 33 points, which obviously you don't see every day in LKL. Was it just the opponent's quality, or were you not particularly happy maybe on defense against him? Of course we can do, but he scored a lot of tough shots, you know. He's a high-class player for sure, yeah. But of course we will play next game and against them we will probably do something different or something, but no, generally I'm happy for victory. Let him score 50, but we win with 1 point. Paskutinis klausimas buvo apie Rašytą Suleimoną, 33 pelnytus taškus. Treneris sakė, jog Suleimonas pataikė daug sunkių metimų, kad yra aukšto lygio žaidėjas. Kai kitą kartą žaisim su jais, darysim kažką kitai, bet treneris sakė, jog dėl manęs gali pelnyti ir 50 svarbiausią pergalį. Sveikinu Panevėžio Lietkabelio komandą. Jie turbūt norėjo šiandien daugiau ir jiems tie, kurie nori daugiau, turbūt ir laimė šypsosi. Įmeti svarbius labai metimus. Iš vis nepatenkintas šios dienos gynyba, viską, ką suplanavom, neišpildėm. Nuo pat pradžių mes leidom pelnyti taškus pagrindiniams žaidėjams, pagrindiniams snaiperiams, apie ką buvom kalbėję, darėm per daug erdvės. Na, bet, sakysim, puolime sugebėjom kažkaip tai įsiveržti į priekį ir tas paskutinis metimas, kur nu, tiesiog nepaaiškinama, kad leisti priimti Gediminui ir švystelti tą tritaškį, kas jiems buvo sėkminga. Aš manau, šitoje vietoje, o paskui jau aišku, ten keitėsi, truputį paveikė tai, kad mes Arturo netekom per pratesimus, tai gaila, bet ką darysi.
Žiūrint į sužaistas minutės, akivaizdu, kad, na, sakykime, pagrindiniai žaidėjai žaidė virš 30, kai kurie virš 40 minučių, skaitant ir Eigirdą Žukauską, vadinkim, antro penkioto ten, Thormanas, Žemaitis ir kiti, kiek mažiau, ar galima sakyti, kad gal nebuvo patenkintas, kaip įsijungia kai kurie žaidėjai žaidimą? Tai žinot, ir tas gal nepatenkintas, ir yra tam tikrais momentais, aš nemanau, kad yra mano užduotis ar kito trenerio užduotis, kad rotuoti ir būtinai žaidėjams leisti. Tiesiog manėm, kad geriausiai gynyboj turi tvarkytis ir geriausias tas, sakysim, Orelikas, kol aikštelė Eigirdas buvo. Jeigu Orelikas gali žaisti, Eigirdas tikrai gali žaisti tiek laiko, tai kažkaip žiūrėjom tos vadinamus mečiapus, kaip kas turi dengti. Gydijus Mackevičius surinko galingą dvigubą dublį, kokį įspūdį palieka šio centro žaidimas? Ne viskas dubliais matuojasi, kaip jisai padeda ir viskas tvarkoja. Aišku, jisai yra labiau priklausomas nuo žaidėjų, sakysim. Bet visumoje neblogai, bet buvo momentas, bet čia ne tik tai Gydijus, sakysim, ar taip negalima jo, bet mes irgi ir tų kamuolių nepasėmėm lemiamais momentais. Jeigu kalbate apie Egidijų, tai viskas tvarkoja. Aišku, buvo kiti, bet buvo momentai, sakysim, kur norėjausi gal, kad kitaip, geriau sužaistų, bet čia ne, kaip pasakyti, visi padarėm klaidelių. Ir galbūt, nežinau, turbūt, na, aišku, nėra kažkas išsamesnės informacijos, bet kažkokia pirminė yra informacija dėl Artūrso traumos ir, aišku, bet kokiu atveju tik sveikatos. Kol kas gana rimtokai atrodo, o daugiau komentuotai čia negaliu apsimti, bus padaryti tyrimą ir tada žinosim.